tikrai. Orientuosis į gynybą, visų pirma po krepšiais čia Omokbo ir elegantiškai šį kartą. Dabar su kamuoliu 10 sekundžių ir vėl kaip nebrangina kamuolio nevėžį šią Emanuelis Omokbo ir apdirbęs pieno žvaigždžių pranašumas, dar dar viena klaida lygioje vietoje Emanuelis Omokbo. Taškai, Emanuelis Omokbo prieš Nikitą Balašovą. Nežinau, ar patį teisingiausią sprendimą pasirinko Emanuelis Omokbo, tačiau jis pasiteisino, demonstruoja solidžią gynybą. Nevėžis greitajame polime ir kaip Vytautas Šulskis dabar sustabdo savo varžovę Emanuelis Omokbo. Du taškai ir pražanga, štai taip. Emanuelis Omokbo, 40 minutė su trupučiu Omokbo vagia kamulį ir pelno dar du taškus. Watsas perdavimas Omokbo ir McLellanas gauna stogą, Omokbo ima kamuolį po varžovų lentą. Komanda dabar žaidžia be tikro lengvo polėjo, Šulskis imas iniciatyvos ir metimą kartoja Omokbo. Visi atvizniai duomenys, klysta Lietkabelis ir pieno žvaigždės greitoje ataką, Emanuelis Omokbo. Vytautas šiau krepšio. Koks Šulskio perdavimas, koks saldainiukas komandos draugui. Na, vien iš šios dienos rungtynių bus galima sudaryti top 10-uką. Na, fantastiška ataka, Šulskis, juvelyriškas perdavimas ir minutės pertraukėlė Gintarui Kačiuliui. Taip, ir jis... Oi. Laukime dėjimo. Omokbo. Polėjas. Oi, kaip klysta vėl Paulius Valinskis ir į greitą polimą nerė pieno žvaigždės Vytis Rutavičius ir Emanuelis Omokbo. Fantastiškai. Omokbo! Siaugė, tiesiog siaugė Emanuelis Omokbo ir panėjo žalėt kamerą žiūrėtis ant žvaugus vienas į kitą. Buvo natūralu kūkščios lėtėsis, jis bėga iš tik. Greita, graži. Ataka. Oi, gražiai pakabintas kamuolys Emanuelį Omokbo, savo tupirių rezultatyviausias komandoje Omokbo. Galeckas labai gražiai kabina kamuolį Emanuelį Omokbo ir dar du taškai.